Jeigu manęs paklaustų, kokie žmonės dirba specialiųjų tyrimų tarnyboje, atsakyčiau turbūt, kad patys įvairiausi. Krimtę humanitarinius mokslus, tiksliuosius, socialinius, bei turintys įvairiausius hobius, mėgstantys žvejoti, bitininkauti ar vairuoti motociklą. Kiekvienas atėjęs dirbti į specialiųjų tyrimų tarnybą, sujungia pomėgius, išsilavinimą, patirtį ir su visa komanda tarnauja tėvynės labui. Visos turimos žinios ir nuolatinis darbas su kolegomis leidžia kurti skaidresnę Lietuvą. Jei nori tapti agentu ir duoti priesaiką tėvyniai, prisijung prie STT Gera komandos šeimos. Siųsk mums savo gyvenimo aprašymą.